Ypatingo sekminė sekmadienį buvo Punios Šventojo Apaštalo Jokūbo bažnyčioje. Po šventųjų mišių bendruomenės vardu buvęs seniūnijos seniūnas Gintautas Laukaitis ir bažnyčios vargonininkė Anelė Kalašnikovienė pasveikino kleboną Vytautą Vasiliauską net trijų sukakčių proga. Gyvenimo 63 ir kunigystės skaičiai turbūt keičiasi 36. Ir tarnystės Punioj 19 jau metai. Taip kad mes dėkojam Dievui, kad jūs kartu su mumis, kad jūs mums patarėt, kad moko tikėjimo tiesų, kad lydit mūsų gyvenimą nuo laimingų, linksmų momentų iki pačių liūdniausių. Ir linkim ko geriausios kloties, ko stipriausios sveikatos ir aukščiausios palaimos ilgiausių metų. Klebonas Vytautas Vasiliauskas su jam būdingu kuklumu padėkojo už sveikinimus, už bendruomenės darnumą ir susiklausimą. Išskirtinai už bendrus darbus palaikymą padėkojo buvusiam Punios seniūnijos seniūnui Gintautui Laukaičiui.